darosi makiažas ir pabandysim pasidaryti kažką iššaukiančio. Ir dar greičiausiai, kad pabandysiu pakeisti plaukų spalvą taip pat, nes jau labai senai naudojau savo tą spalvotą plaukų laką, tai norėčiau pažiūrėti, kaip atrodytų tas ryškus makiažas prie kitokios plaukų spalvos. Tai va. Tai šiandien savo makiažui naudosiu Jaclyn Hill paletę, tiksliau Morphe kartu su Jaclyn Hill. Ir paletė atrodo šitaip, labai daug įvairių spalvų, kurios tiesiog šaukia, kad padaryčiau kažką ryškaus. Tiesiog kažkaip pasižiūrėjau tas spalvas ir pastebėjau jau iš va kažko va tokio, labai retai kada kuriu makiažą. Tai galvoju kažką sukurti iš va šitų spalvų, tokių ir raudonumą labiau. Tai nežinau, kas čia gausis, neįsivaizduoju, labai senai padariau ryškų makiažą, tai jo. Aš ant savo vokų visiškai neturiu jokio šešėlių pagrindo, tiesiog galvoju, reikia gal surizikuoti ir daryti viską be šešėlių pagrindo. Aš pirmiausia turbūt naudosiu štai šitą spalvą, tai kadangi, kaip ir sakiau, aš visą laiką naudoju šviesią gan spalvą, kad būtų tokia kaip pereinamoji spalva, tai manau, kad šita spalva turėtų tikti. Su šita spalva neįmanoma suklysti, nes dažniausiai perinamoji spalva būna labai šviesi, tai galima tep kiek nori. O kai einam prie tamsesnių spalvų, va tada jau prasideda truputėlių sunkumai. Tai dabar pagalvokim, kas čia tiktų. Naudosiu štai šitą spalvą. Iškart prie ryškios, tai nežinau, kas čia gausis. Aš galvoju, kad paimsiu šiek tiek štai tokios geltonos spalvos ir pramaišysiu, prasklaidysiu ją ties čia. Ta pati dariau ir su šitą akim. Kažkaip trūko tos spalvos. Dabar naudoju štai šitą spalvą. Toliau naudosiu visiškai juodą spalvą ir bandysiu tepti į kampus, štai čia ir čia. Tai kadangi ta juoda spalva nebuvo ant tiek pigmentuota, kiek aš norėčiau, tai ant viršaus užtepiau tiesiog šitą spalvą. Toliau maskuoklio pagalbą padarysim tokį kaip cut crease, tą lanką, tik tai tie, kad darysim jį per vidurį akies, per vidurį voko. Naudoju maskuoklį iš LA Girl ir man kažkodėl šitai paskirčiai labiausiai patinka LA Girl maskuoklis, kai darau cut crease arba dabar tik tai pusę cut crease, tai jo. Tai dabar naudosiu štai šitą spalvą, tokią blizgančią, labai blizgančią, nelabai net matas, bet jo, tokia blizganti, tamsiai vyšninė, net nežinau, kaip pavadinti tą spalvą. Ir dabar imsiu štai šitą tokią kaip auksinę spalvą ir tepsiu į patį vidurį. Dabar pasiimsiu dar šviesesnę spalvą, tai jinai irgi blizganti, bet va, maždaug tokia labai labai šviesi spalva ir tepsiu į patį vidurį jau dabar. Tai aš už kadro prisiklijavau blakstienas ir blakstienas naudojau iš eBay. Jeigu žiūrėjot mano praeitą pirkinių video, tai pasakojau apie blakstienas, kurias radau eBay po 2 svarus ir labai geros kokybės. Tai jo, čia yra tos eBay blakstienos ir dabar eisim prie veido ir veidu naudosiu primerį iš YSL, kuris vadinasi All Hours Primer. Nesenai pastebėjau, kad daug patogiau primerį yra paskirstyti su šepetėliu ir kažkaip gal netgi geriau veikia negu su rankom, tai nežinau, arba man čia tiesiog baidenas, arba iš tikrųjų gal netgi daro skirtumą šepetėlis ir rankos.
O pudrą šiandien naudosiu Maybelline Fit Me, kadangi tai yra mano mėgstamiausia visų laikų kreminė pudra ir šita yra atspalvis 220 ir jinai yra skirta normaliai arba riebiai odai. Tai gan senokai be naudojau šitą pudrą. Šiaip naudodau Maybelline Dream Setting Liquid, bet šį kartą galvoju reikia grįžti prie senų gerų pudrų. Ir pudrai padengti šį kartą naudosiu šepetėlį ir jis yra iš Zoeva, vadinasi 125 stippling brush. Nežinau, kaip čia atrodys per kamerą, kai tiek prisitepiau jau. Šitas šepetėlis man iš tikrųjų labai labai patinka, netgi labiau nei toks, kur būna pilnas šepetėlis. Nežinau, kaip dabar parodyti. Kažką pabandysiu rasti, parodyti skirtumą. Pavyzdžiui, jeigu reikėtų pasirinkti tarp tokio ir tokio šepetėlio pudrai, tai pasirinkčiau šitą, nes man atrodo, tie stippling vadinami šepetėliai kažkaip gražiau užsklaido pudrą. Man bent jau, aš nežinau. Oh, nice. Nekenčiu. Kadangi šiandien tepuos tikrai gan tamsią pudrą, tai būtina ir kaklą padengti. O šitą tiesiog ignoruoju, kaip nieko nebūtų. Toliau naudosiu turbūt vieną iš mėgiamiausių maskuoklių, taip pat iš Maybelline Instant Anti-Age. Nežinau, kažkodėl šitas maskuoklis man tiko. Kaip be būtų keista, nes šiaip su maskuoklis aš labai labai vargstu. Tai visam veido padengimui naudosiu vieną iš savo mėgstamiausių kompaktinių pudrų. Tai jinai yra iš Wonder 2 ir vadinasi Perfect Selfie. Ir vienas iš mano mėgstamiausių taip pat šepetėlių yra iš Juvia's Place. Ir man tiesiog labai patogu su juo padengti visą veidą su pudra. Man apskritai labai patinka dideli šepetėliai veidui, nes tiesiog patepi porą kartų ir viskas. Tai atkreipi dėmesį į mano plaukus čia. Mano visą laik, jeigu tik yra kažkoks video palaidais plaukais, tai gali žinokit, kad va taip maždaug atrodo. Nes aš labai tingiu išsišukuoti ir labai skaudo išsišukuoti. Jo, tai dredai. Aš, man atrodo, kontūravimui nenaudosiu nieko, nes ne vienam video esu minėjusi, jog nemėgstu kontūravimo priemonių. Tai naudosiu tik tai bronzerį savo mėgstamiausią. Jeigu žiūrit mano video, tikrai žinot, kas per bronzeris, tai jo, Milani 108 medium. Tiesiog vien dėl to turbūt, kad ta spalva man labai patinka, tokia labai šilta spalva, ypač vasarai. Tai jo, jeigu naudojat pudrą maždaug va, tokią kaip ir aš, va, jeigu Fit Me naudojat ir yra atspalvis 220, tai šitas bronzer atspalvis kaip tik. Kažkaip ta spalva labai pašvelina tą veidą ir kažkaip atrodo toks, nežinau, labiau degis. Ir jeigu naudoju kažkokie specialiai kontūravimui priemonės, tai dažniausiai tos priemonės labai išryškina mano randus ant veido šonų. Labai kažkaip jie atrodo dar tamsesni tie randai, tai nežinau, kažkaip aš dėl to jų ir privengiu ir geriau naudoju bronzerį, kuris labiau kažkaip švelniau atrodo ant odos. Nėra ta tokia kažkokia linija griežta tam kontūravimui, kas man labai netinka. Vien dėl tų randų. Ir šepetėlį kontūravimui taip pat naudoju iš Zoevos. Labai minkštas šepetėlis, labai gražiai prasklaido produktą. Taip pat naudoju skaistalus iš Lenko. Tokia graži kaip koralinė, rožinė, pamiksuota spalva. Ir naudoju lygiai tą patį šepetėlį, kurį naudoju bronzeriui. Vien dėl to, kad ant to šepetėlio jau yra bronzerio ir kai paėmi šiek tiek skaistalų, tas bronzeris susimaišo kartu su skaistalais ir kažkaip ne taip ryškiai išsitepant veido, ne taip lyg naudočiau atskirą šepetėlį skaistalam. Nežinau, ar supratot, ką norėjau pasakyti, bet tiesiog gražiau įsilieja viskas į vieną. Lukas irgi taip pat sako, kad labai nemėgsta skaistalų, kaip ir aš anksčiau labai nemėgdavau, bet kažkaip pastebėjau, kad
iš tikrųjų tai skaistalai padaro gan nemažą skirtumą, bent jau realybėj, nežinau kaip atrodo per kamerą, bet realybėj kažkaip veidas iš karto atrodo daug gyvesnis. Ir aš šiem kartais skaistalus netgi nutempiu iki pat čia. Ypač jeigu skaistalai turi to tokio žvilgėjimo truputėlį, jeigu jie nėra pilnai matiniai, tai jeigu nutempi jų pat čia, tada galima sakyti, net nebereikia tau highlighterio. Ir aš greičiausiai highlighterio net ir nedėsiu daugiau, nes aš highlighterio taip pat nemėgstu kaip ir kontūravimo priemonių, nes highlighteris per daug išryškina mano odos trūkumus. Nes tą highlighteris ir daro dažniausiai. Jeigu turit kažkokių spogelių ar dar kažko užtepsit highlighterio, tai dar labiau patrauksit dėmesį highlighterio pagalba į tuos spogelius. Tai jo, aš tiesiog turbūt paliksiu šitaip, nes kažkiek po švytėjimo yra nuo skaistalų, tai man tiek ir užteks. Toliau panaudosiu juodą akių pieštuką apatiniai akies linijai pažymėti. Ir jo, nes kažkaip galvoju, kad nežinau, čia kažkaip visko daug vyksta padumavę, tai galvoju, kad ir apačioje turėtų būti kažkas panašaus. Tai bandysim, nors šiaip aš juodo akių pieštuką apatiniai akių linijai nemėgstu, labiau mėgstu kūno spalvos, bet nu ką, surizikuosim. Tai, okei, okay, dabar naudosim... Naudosim štai šitą spalvą ir tepsiu štai čia. Aleksai! Ar man to atrodo irgi išvirė? Ok, truputėlį juodos paimsiu ir tepsiu ją palei pat akį, palei pat tą kraštelį. Ok, o kad ta juoda tiesiog taip nebūtų kaip nukirsta, mes paimsim kažką tokio, kūno spalvą ir truputėlį prasklaidysiu ją po apačią. Ir jos visiškai nesimato. Tai panaudosim tamsiesnę, gal tokią. Gal šito matysis bent kažkiek po apačią. Jo, šitą matosi daug geriau. Tai aš dar galvau, kad mums reikia kažko į akių kampučius, bet nežinau, ar besiderintų jau kažkaip, nes aš noriu, kad vien tie blizgučiai būtų per vidurį, kad tiesiog kristų akis labiau į tuos blizgučius, negu kad ar čia bus blizgučių, ar dar kažkur. Tai aš galvoju, kad paliksim šitaip. Tai pabandysiu dabar apsibrėžti lūpą su rudu pieštuku. Ir nežinau, kas čia gausis, bet noriu pabandyti. Toliau panaudosiu lūpdažį iš Jeffree Star, kuris vadinasi Celebrity Skin. Tai dabar prisiminiau, jog visiškai pamiršau apatinės blakstienas. Ir apatiniam blakstienom naudosiu Maybelline Total Temptation blakstienų tušą. Ir paskutinis žingsnis, tai tiesiog užpurkšti visą veidą su fiksuojamoju purškikliu ir šiandien naudoju Gerard Cosmetics Slay All Day purškiklį. Aš taip jaučiu, kad užpurškiau visur, tik net veido. Tai aš visą laikį pasidarau makiažą, bandau įsivaizduoti, kaip tas makiažas atrodytų, jeigu turėčiau tamsesnę plaukų spalvą. Ir šiandien pabandysim tai įgyvendinti ir tiesiog nupurkšiu plaukus su... man atrodo, čia turėtų būti rudas plaukų lakas ir pažiūrėsim, kaip atrodys. Aš labai labai bijau ir dažniausiai, kaip naudoju tą plaukų laką spalvotą, mano visi rūbai, rankos, pirštai, viskas būna rudi arba ten dar kažkokia kita spalva. Nes jau ne pirmas kartas, kai naudoju savo kanale tokį plaukų laką, naudoju kažkada rožinį ir naudoju juodą, tai šiandien pamanysim rudą, labai bijau. Tuomet makiažas baigtas, jeigu galėčiau laiką atsukti, gal tikrai nebūčiau dažius tų plaukų, nebūčiau purškus su tuo laku, nes tikrai viskas dabar atrodo tik blogiau. Aš kažkaip galvau, kad makiažas gal kažkaip gyviau atrodys prie tų tamsesnių plaukų, bet nu,
kažkaip mano labai netinka man tamsus plaukai. Tai aš sakyčiau, šitas plaukų lakas geras tik tam, kad jeigu netyčia nori kažkaip nusidažyti plaukus ir nežinai, ar tau tiktų, tai gali pabandyti ir suprasti, ar tau tiktų ar ne. Tai aš supratau, kad man rudai netiktų jau. Jo, be reikalo aš juos čia nupurškiau ir dabar sėdžiu visam žina, tiek kaklas, tiek kakta, tiek rankos. Nepaisant visų šitų mano nesėkmių, tikiuos makiažas patiko. Ir tikiuos susitiksim kitam video. Nepamirškit pasiekt mane Instagram'e, jeigu norit. Born for Makeup XX. Ir susitiksim kitam video. Like, subscribe. Bye. Man atrodo, pasakiau susitiksim kitam video 2 kartus.